Labas vakaras, gerbiami žiūrovai, čia laida Be pykčio, su jumis Leonidas Donskis. Šį vakarą mes kalbėsime apie muziką ir apie jos vaidmenį visuomenės gyvenime. Kaip pasikeitė muzika? Be abejo, koks buvo muzikos vaidmuo kiek anksčiau, galbūt mano kartos žmonių gyvenime, koks jis yra dabar. Ir be abejo, užuot apie tą kalbėjus tarpusavyje be menininkų, be muzikos žmonių, kur kas protingiau apie tą kalbėti su žmogumi, kuris kuria muziką ir sėkiu fiksuoja šitą atmosferą. Tad man labai malonu pasveikinti šį vakarą pas mus besisvečiuojantį Andrių Mamontovą. Labas vakaras. Labas. Ačiū labai, Andriu, kad jūs atvykote pas mus. Ir jums leidus, aš iš karto galbūt prisipažinsiu jums, kad nepaisant to, kad aš esu melomanas ir myliu gana įvairią muziką, aš esu didelis ir akademinės muzikos gerbėjas ir džiazo fanatas, ir vis dėlto aš labai myliu roko muziką ir aš esu matyt roko muzikos epochos vaikas. Ir man visada atrodė, kad rokas, ypatingai savo tokių auksinių laikotarpių galbūt, nuo Seržanto Pipiro bitlų, 67-ųjų, iki kokių 80-ųjų metų, rokas turėjo savo didžiąją svajonę, savo didžiąją ambiciją. Rokas buvo maištas, iššūkis, alternatyva, mėginimas pakeisti pasaulį. Tai buvo nepalyginamai daugiau negu vien tik tai saldžių dainelių atlikimas kinuose, Holivudo industrijoje ir panašiai. Aš norėjau jūsų paklausti, kadangi jūs prisilietėjote prie įvairios muzikos ir rokas jums yra pakankamai artimas taip pat. Ar nėra taip, kad mūsų dienomis ta visuotinė muzikos komercializacija, ji pradėjo paženklinti beveik kiekvieną kultūros reiškinį, įskaitant ir tą patį roką? Ar nėra taip, kad ta didžioji svajonė pakeisti pasaulį, truputėlį padaryti jį kitokį, ji yra kaip ir prarasta? Ar nėra taip, kad truputėlį susiniveliavo, susivienodino viskas dėl šitos visuotinės komercinės muzikos bangos pasaulyje? Jūs labai teisingai pastebėjot, iki maždaug 80-ųjų metų ten, na, pradžios iki 9-ojo dešimtmečio pradžios, rokas buvo, principe, maištas. Maištas ir paskutinė tokia revoliucija, kuri vyko roko muzikoje, man čia kažkada teko prieš kelis metus su Borisu Grebenščikovu šnekėtis taip tą temą, tai jisai labai gerai taip kažkaip įvardino, aš paskui svaršiau, bandžiau su jo ginčytis, bet principe paskui priejo tos pačios išvados, kad na, paskutinė revoliucija, kuri įvyko roko muzikoje, tai buvo pankroko atsiradimas, tai buvo 77 metai, gaivališkas tokios nevaldomos energijos protrūkis, tos tokios grupės kaip Sex Pistols, Clash, visi jų pasiekėjai, principe, tai buvo paskutinis toksai, na, paskutinis maištas, kuris iš tikrųjų sudrebino visą tą jaunimo, tą populiariją muziką. O paskui, principe, paskui atsirado MTV. Ir tas maištas, jisai, na, kaip šiais laikais iš vis klausytojai pavirto vartotojais, o muzika pavirto preke. Ir tai, kad atsirado muzika televizijoje, iš pradžių tai davė labai didžiulį postumį, o vėliau tai kažkaip pradėjo, na vis tiek, transliuotojas visada suprantama, kad darys viską, kad turėtų didesnį reitingą ir transliuos tai, kas tą reitingą duoda, ir tas principe, tas maištas, jisai pradingo, todėl kad, na, jis ne visada yra perkamiausia prekė. Ir principe, muzika pakeitė, didžiąją dalimi pakeitė, na, tam tikrą prekę. Šiuo metu, manau, kad ta roko muzika, jinai, na, nu, maksimaliai yra komercializuota. Ir tai yra geras ženklas, todėl kad tai reiškia, kad, na, vėl turėtų įvykti protrūkis, todėl kad, na, negali būti, na, bus, kai jau bus pasiektas aukščiausias taškas tos komercializacijos, tos roko muzikos, vis tiek kažkas
trūks, kažkur praplyš ir, ir manau, kad interneto atsiradimas yra labai didelis, didelis naujas postumis. Tai yra galimybė apeiti populiariuosius televizijos kanalus, muzikinius kanalus ir paskleisti savo idėjas visiškai laisvai, nežiūrint į jokius reitingus ir ten ir taip toliau. Ir manau, kad, kad na, turėtų atsirasti kažkokią. Tai, tai, principe, ta revoliucija tokia internete kažkuria prasme ir vyksta. Jau yra, yra internetiniai puslapiai, kuriuose, nu, mano, pavyzdžiui, mėgstamiausi kanalai šiuo metu yra internete. Tie, tie, kur gali ateiti, surinkti tavo norimą kažkokį pavadinimą, ką tu nori pamatyti ir tu gali pasižiūrėti. Tai šitoje vietoje internetas lenkia televiziją ir manau, kad internetas yra puiki plotmė naujai revoliucijai roko muzikoje, naujai pankų revoliucijai, nežinau, tai kibernetiniai pankai, kaip taip vadinami, reiškia, yra tokia rūšys. Muzika, ypatingai roko muzika, yra susijusi su karta, su generacija. Yra tam tikras atradimas, na, tarkime, galima kažką tai atrasti vėliau. Aš prisimindamas jūs galėčiau pasakyti, kad foje jūsų muzika vėliau, kaip ir antis, vis tiek yra laikotarpio reiškiniai, kurie labai stipriai paženklino atmintį. Beje, ne tik muzikinę, bet ir pilietinę, politinę atmintį. Man jūs labai stipriai siejate su vis dėlto su ta labai labai gražia Lietuvos epocha, kada jį pradėjo vaduotis, jį vadavosi, jį tapo nepriklausoma. Ir jeigu aš jūs paklausčiau, iš tikrųjų, ar karta šiuo atveju kažką tai reiškia jums ar ne? Ar jūs vėliau formavotės visiškai nepriklausomai nuo savo metų, nuo savo kartos, nuo išgyvenimų? Ar tie dalykai paženklino jūs? Be jokios abejonės, aišku, mes kiekvienas neatsiejamas nuo savo laikmečio. Ir ko gero viena iš tų priežasčių, dėl ko foje, mes kažkaip pajutom, kad baigėsi mūsų gyvenimo laikas, tuo, kad baigėsi tas laikmetis, kurį mes atspindėjom. Ir, ir aš dabar kartais ant žmonės klausia, tarkim, na, ar jūs atsikursite vėl, ar dar kažką, ir, ir aš žinau, kad tai būtų daryti tai, tarkim, komerciniais sumetimais, gal tai ir apsimokėtų, bet, bet nėra prasmės, todėl kad, na, mes turėtumėm sugražinti tą laikmetį, kad ta mūsų grupė, ten tas, tas visas, tas, energetika, spinduliavimas, kurį mes turėjom, jisai turėjo prasmę tame laikotarpį, be jokios abejonės. Aišku, šiaip visada mano toks tikslas yra rasti tai, kas, na, tai, kas būdinga visiems, tai, kas, tai, kas mus visus ryša per, per laiką, per erdvę. Tai be jokios abejonės, kiekviena kultūra, ypatingai ta populiarioji kultūra, kuri keičiasi visą laiką. Roko muzika, pop muzika, jinai, aišku, jinai labiausiai atspindi tai, kas yra šiandien. Ir tai, ką mes dabar matome populiarioji kultūroj, roko muzikoj, tai byloja tik apie brestantį kažkokį tai perversmą. Tiek kultūrinį, tiek kažkuria prasme ir pasaulyje. Tai yra, na, tas toksai visuotinis tik tai pramogos ir malonumo troškimas, visada tas dekadansas toksai, jisai byloja tik tai apie artėjantį karą. Šiaip visada prieš karą visada būdavo tas, iškia, toksai visiškas atsipalaidavimas. Principe viskas nukreipia į tenkinimąsi. Po karo kaip tik daugiau žmonės po visų žiaurumų pasilgia ten sentimentalių kažkokių dainų, jausmų, kažkokių dalykų, būna visada tokia daugiau tauresnė kūryba, iškai, ieškojimai. Andriu, jūs esate pareidęs į pasaulį frazę, kuri be abejo yra etapinė. Popsas užkniso jodai. Aš norėjau paklausti, jeigu prisiminsime mes tą frazę, ar galima pasakyti, kad tai atspindėjo ko gero būtent tą nuotaiką, kurią aš jūsų žodžiais kaip tik ir nusakyčiau, kad dingo kažkas tai, kas susieja, kas suriša, kad viskas yra vienoda, nuspėjama, prognozuojama, kartojasi. Ir šiaip ta frazė aš visų pirma skyriau savo. Aš buvau įrašęs albumą, kuris vadinasi O meilė, ir principe, na, jisai atspindėjo mano tam tikrus požiūrius ir tam tikras nuotaikas, ir aš paskui supratau, kad, na, laikas kažkaip tai atsibusti ir pradėti kalbėti apie, na, kažką, kas yra daugiau negu pramoga,
aš visų pirma, na, aš norėjau save paneigti. Nes aš supratau, kad aš po truputį tampu tuo popsu ir aš visų pirma pats savo pasakiau šitos žodžius, kad na, aš norėčiau vėl tą kažkokį susikaupusi tokį debesį, jį patraukti šoną ir vėl pradėti rašyti ant švaraus popieriaus lapą. Andriau, aš norėčiau jūs pacituoti, nenorėčiau perfrazuoti jūsų, bet norėčiau pacituoti, kadangi tai yra Panoramoje, savaitraštyje Panorama pasirodęs tekstas ir jame jūs rašėte apie realybę šou. Ir aš dabar kad tik norėčiau paklausti jūsų, kadangi aš cituoju, jūs rašote, tai, kas televizijos ekrane vyksta dabar per tos vadinamosius realybės šou, man labiau primena eksperimentus su narvelėje uždarytomis žiurkėmis. Čia ne mano turbūt vieno žodžio, aš taip sakant. Ir ten toliau sako mintis, vėl cituoju, ir tai mažai susiję su tikrų gyvenimu. Nes žmonės prieš kameras gyvena ne natūraliomis, o laidų rengėjų sukurtomis sąlygomis. Vis dėlto šį žanrą žiūrovai mėgsta, todėl jis turėtų gyvuoti. Na, jūs baigėte savo būdingą demokratinę intonaciją, kad viskas turi teisę egzistuoti. Be jokios abejonės, aš nu, taip, bet, aš atsižau. Ne, puiku, bet tiesiog aš norėjau paklausti jūs. Man tai yra labai labai įdomi tema, todėl kad jūs šiuo atveju užsiminėte apie labai įdomų dalyką. Mes kalbame apie popsą ir to pačiu mes įvardyjame, kad tai yra labai plati sąvoka, kuri įvardyja apskritai kažkokį tai pokytį gyvenime įvykusi, kad žmonės labai lengvai įsitraukia. Nebereikia, tarkim, daug metų skirti tam, kad tu save tobulintum, tam, kad patektum, pavyzdžiui, į televiziją, tiesą sakant, ir į muziką. Irgi vyksta keistas dalykas, kada ne tik tai talentas, aš nesakau, kad jis nevaidina vaidmens, bet ne tik talentas, ne tik skonis, ne tik intuicija, bet ir kažkokie, tai aš nežinau, šansai, aplinkybės, prodiuserių kartais, kaprizai, dar kažkas, tai žmonėm netikėtai atveria kelią į televiziją, dar kažkur tai, ir va dabar realybės šou. Kaip jūs manote, iš kur tas entuziazmas, su kurio žmonės taip mielai nori ten patekti? Jeigu pastebėjote, aišku, visų pirma, ten dalyvauja jauni žmonės, kurie iš principo net neturi patirties, nėra susidūręs tokiais dalykais ir jie siekdami to rezultato, niekada nepagalvoja apie pasekmes. Tai yra, na, elementarūs gamtos dėsniai. Tai, kas atsiranda po truputį, ilgai laikosi. Tai, kas atsiranda greitai, greitai ir išnyksta. Tai, na, mes čia, aišku, tas toks puikus pavyzdys, tos masinio to produkto gaminimo, tai yra produktas. Tai mes, mano manimu, jau dabar esam kiek pasimetę, o greitų laikų visiškai, manau, kad susipainiosim tarp tų visų realybių šou herojų, veidų ir vardų ir greitai pradėsime nebeskirt, kuris yra kuris, ir nes, na, jos gamina masiškai. Laimi iš to tik tai, aišku, to realybės šou rengėjai. Ta žmogus, kuris laimi realybės šou, tas laimėjimas yra iliuzinis, tai yra, na, 15 minučių ten ta sėkmė, taip vadinama, kur buvo kažkas pasakęs, kad ten 21 amžiui kiekvienas turės teisę į savo 15 minučių sėkmės. Vat, bet jeigu, na, yra žmonių, kuriem gal tik tai to ir reikia, to sužibėti kažkur ir viskas, bet jeigu tu nori susijęti savo gyvenimą su muzika, iš tikrųjų, tai aišku, kelias yra kur kas ilgesnis. O na, realybės šou aš kažkaip taip palyginčiau su kompiuteriniu žaidimu. Tai yra, na, kai tu pradė žaist kompiuterinį žaidimą, tu, kad pakliūtum į ketvirtą lygį, tu turi perėti pirmą, antrą, trečią. Nu, realybės šou, principe, tave iš nulinio lygio perkelia iš karto į kokį penktą. Ir tu net nežinai, ką reiškia praeiti pirmą, antrą, trečią. Tave iš karto perkelia į penktą lygį. Žmogus pakliuvęs į realybės šou iš karto, jis gauna krūvą prodiuserių patarimų, kaip geriau atrodyti, kaip geriau save pateikti. Yra žmonės, kurie grimuoja, kūrė stilių, filmuoja, yra žmonės, kurie rodo žiūrovam, kad jau reikia ploti, kai jie padainuoja dainą. Ta prasme, tas jaunas žmogus, jisai, principe, kažkuria prasme pameta galvą, jis pradeda prisiskirti savo šitos visus nuopelnus, kai tai yra tuo tarpu grinai televizijos sukurtas produktas. Ir to žmogaus laukia labai baisus susidūrimas su realybė, kada vieną dieną baigsis kontraktas su televizija ir staiga visą tai kažkaip pradings.
kur tada reikės grįžti vėl atgal ir tada pačiam, jeigu norėsi pakliūti vėl į tą patį dėmesio lygmenį, turėsi vėl eiti per pirmą, antrą, trečią lygį, kurio, nu, tu nežinai, kaip tai pereiti. Tai gyvenimo išmintis ir tiesiog patirtis byloja, kad neverta gyventi iliuziją, kad tu gali peršokti tuos tris lygius. Aš manau, kad... Jeigu tu peršoki, tai vadinasi... Tik tiesiog nepamirškim, kad jeigu tu nori susieti visą gyvenimą su kažkokiu dalyku, tai tu rask savo kelią kažkaip tai. Todėl, kad kažkieno tau sudėliotas toks modelis, jisai sugrius, kai tas modelis nebeneš pelno tiems, kurie tave sudėlioja iš tų. Ir tu liksi vėl prie suskilusios geldos principę. Ir ar tau užteks jėgų vėl atmetus viską tai paimti ir pradėti nuo nulio, ar ne, tai... Sakau, vėlgi yra žmonių, kuriems tik to užtenka, tai mes jų negalim teisti, jeigu jie dalyvauja ir tai suvokia. Andriu, jums leidus dar vieną citatą trumpą irgi, tai jūsų žodžiai. Jeigu truputėlį šiek tiek jau perinterpretuoti žurnalisto, tai jūs jau atleiskite, bet aš ką skaičiau, tiesiog tą pasižymėjau. Tiesą pasakius, visa žiniasklaida man dabar primena tikrovės neatspindinti realybės šou. Siekdami reitingų, laikraščiai ir televizijos visais būdais stengiasi dirginti skaitytoją, klausytoją ar žiūrovą. Nereikšmingi dalykai patiekiami kaip lemtingi, vertybės apverčiamos aukštyn kojomis. Citata baigėsi. Aš norėjau paklausti, ar tikrai tai nėra toksai mūsų laikotarpio simptomas, kada iš tikrųjų atrodo viskas vienodai svarbu arba nesvarbu. Vat žmonės, kurie aš jau pavartosiu jūsų metaforą gražią, tų lygių neperėjo ir nenori perėti. Ir jie turi iliuziją, kad kažkoks tai jų privalumas jos atvedė ten, kur ateina tas, kuris visą gyvenimą paskyrė, būtent tam. Žmonės, tiesiog mes gyvenam informacijos amžiai. Ir jaunas žmogus, tarkim, mato ten kažkokį populiarų atlikėją ir mato, kad tas atlikėjas ten turi prabangę mašiną, butą, ten, nežinau, žmoną, fotomodelį. Kažkokios, mato tuos rakandus, kurie byloja apie sėkmę. Ir man atrodo, šiais laikais didelė dalis žmonių labiau žavisi tais rakandais ir siekia tiesiog jais apsistatyti, kad kiti galvotų, jog tave lydi sėkmė. Ir niekas negalvoja apie tai, kad kažkas, kuris galbūt savo jėgomis įgyjo tuos dalykus, kad jisai tikrai praėjo gan ilgą kelią iki to lygmens, kuriame jis atsidūrė. Tai žiniasklaida iš tikrųjų, ta prasme, yra labai daug leidinių, yra daug laidų, televizijos kanalų, radijos stočių. Aišku, jie visi kovoja už savo vietą eteryje. Ir atsiverti laikraštį, tau tiesiog ten tave bando, reiškia, tave bado principe adatomis visą laiką. Tave ten nužudė, ten skaityk apie tai, kaip nužudė, ten kokios tai nuotraukos, ten kažkokia nors nuoga mergina įdėta, kad tik tai pritrauktų tavo dėmesį bet kuriais būdais. Ir man atsitiko tas toks momentas, kai tu kažkai vieną vietą badai, jinai tampa nebejautri. Tu vieną dieną suvoki, kad tau nieko nepasako. Tau reikia visą laiką kažką, bet tau nieko nepasako. Svarbiausios žinios gyvenime tave pasiekia ne per žiniasklaidą dažniausiai, tai, kas tau iš tikrųjų svarbu. Aš tikrai ne, kaip čia pasakyti, būna, čia po mano tokių pasisakymų yra būna žurnalistų, kurie prieina ir ten barasi su manim, kaip čia taip gali kalbėti, mes čia dirbam. Aš kalbu apskritai apie bendrą įspūdį, kuris susidaro, be jokios abejonės. Yra televizijoje laidų, yra atskirų žurnalų, kurie, ar leidinių kažkokių, kur radijos stočių yra, kur, tu įsijungi tikrai, tenai tu matai, kad žmonės dirba, žmonės ieško kažko, reiškia, jie neturi to tokio baisingo reitingo ir taip toliau, nes, jie tavęs nebado, bet laikui bėgant tu pasirenki būtent juos, nes, ten tu gauni, ten tau kažką pasako, tu pas tave lieka kažkas galvoje po to, kai tu perskaitai ir išgirsti ar pamatai kažką. Tai čia manau, kad ypatingai mūsų visuomenė, mes esam jauna, demokratinė, laisva valstybė, aišku, vaikas tik pradėjęs vaikščioti iš kart bėgioti negali, mes turim pereiti per tuos etapus. Aš norėjau paklausti, Andriau, vieno dalyko, kuris yra susijęs tiesiogiai su jūsų kūrybiniu gyvenimu, su muzika, su muzikavimu. Jūs ne tik pats kūrėte ir atliekate muziką, bet jūs jau kartas nuo karto dalyvaujate komisijose, išgirstate, kaip dainuoja kiti. Ir aš gerai pamenu, kada jūs, būdamas Eurovizijos atrankoje,
Jūs pasirodėte gana nuliūdęs. Jūs matyt liūdino jau ir atliekamos muzikos lygis ir matyt liūdino faktas, kad žmonės apskritai, na, išdrįsta tiesiog lipti į sceną. Sugebėdami, tiesą sakant, kažką tai padaryti tokio, kas, na, sunkiai galėtų būti nusakoma kaip muzikavimas. Kaip Jūs manote, kodėl ta kartelė krenta taip žemai? Kodėl muzikavimo kartelė gali kristi taip žemai ir kodėl tai savotiškai galbūt netgi siunčia blogą žinę, neteisingą žinę žmonėms, kad jeigu jie nori, jie gali tą padaryti. Tai čia yra pasekmė to, kai nereikšmingas dalykas yra sureikšinamas ir išdidinamas, tada žmogus pradeda galvoti, kad viskas yra labai paprasta. Kad aš tik ateisiu, už mane viską padarys ten PR-o specialistai ir vadybininkai. Ir iš savęs principą nieko jis neturi, nespinduliuoja, pas nežino, ką jis nori pasakyti. Man jūsų paminėtojo toje atrankoje, man buvo gaila laiko iš tikrųjų. Aš žiūrėjau ir galvojau, ta prasme, didžioji dalis tų pretendentų tiesiog taip atrodo, kad tiesiog nori tik pakliūti į tą televizoriaus remelį ir patys iki gal nežinodami, ką ten jie nori padaryti. Tai visada kildavo klausimas, kodėl tu manai, kad tu dabar gali atstovauti mūsų šalį, kuria ir šiaip trūksta gero įvaizdžio. Mūsų šalies įvaizdį reikia visais įmanomais būdais. Mes turim rodyti kitur geriausia, ką mes turime. Kodėl tu vos pabrazdindamas ten porą akordų gitarą, kodėl tu manai, kad tu gali kažkaip tą mūsų šalį dabar pateikti visiems ir visi apie mūsų galvos dar blogiau po tavo pasirodymą, negi tu nesupranti to. Na, aišku, taip tiesiogiai turbūt žmogui pasakyti šito neįmanoma, nes žmogus dažniausiai nepriema tokių dalykų, jis neišgirsta jų, bet pačiam pabuvojus tame festivalį ten, tu matai, kad tai yra politinis toksai renginys, reklaminis politinis renginys, kur iš tikrųjų svarbiausias momentas yra tavo šalies veidas, kurį tu parodysi kitiems. Ten tas laimėjimas, ten pirma, antra vieta, jinai nieko nereiškia. Tai po to tiesiog po tokių viešų tokių festivalių, po tokių viešų renginių, kitų šalių žmonės, turi tam tikrą nuomonę apie šalį, kurioje tu gyveni, ir jeigu tu myli savo šalį, tu turi, parodyti geriausia, ką čia turi. Mes iš tikrųjų turim puikių dalykų. Dėl to buvo apmaudu, kad kažkaip tai rinktis tenka kartais iš... Tiksliau, nėra pasirinkti. Čia lygiai taip pat, kaip kai vyksta rinkimai Lietuvoj. Mums sako, būtinai turite balsuoti. Gerai, aš suprantu tai, bet kai tau siūlo supūvusi obolį ir supūvusi kriaušį, ir sako, būtinai turi pasirinkti. Kas geriau? Na, tu abiejų nenori. Mes jau kurį laiką renkamės mažesnį blogį, iš kelių blogių mažesnį, vietoj to, kad rinktumėmės iš kelių gerų dalykų geriausia. Ir tas taip vyrauja ir aš manau, kad čia to taip vadinamo, sakau, yra daug, dabar mano kolega Arnoldas Lukošius labai gerai pasakė, dabar visi nori būti vadybininkais, ir PR-o darytojais, ir nieks nenori nieko gaminti, tik tai nori perpardavinėti, ką kažkas gal sukurs. Ir tas visas tas ta reklama, visas tas PR-as, vadyba yra nukreipta į tai, kad kuo pigesnėmis sąnaudomis pagamintą produktą, nesvarbu, ar tai muzika, ar tai bandelė, parduoti už kuo didesnę kainą. Ir vėlgi, kaip mano kolega sako, ir ką tie vadybininkai tai padarė, ką jie daro. Jie už tos uždirbtus pinigus perka kito vadybininko jam parduotą automobilį ir kito vadybininko jam pastatytą namą, irgi pigiomis sąlygomis pastatytą ir brangiai jam parduotą. Tai mes patys užsisukom tame produkto gaminime. Aš manau, kad turi ateit riba, kada tai turėtų sugriūti ir mes vėl pradėsime kažkaip tai žiūrėti į žmogų, kaip į individą, o ne kaip į reitingo skaičiuką. Didžioji dalis eterio yra transliuojama ne žmogui, bet tam skaičiukui. Ir aš nenoriu būti tas skaičiukas. Aš pasirenku išjungti. Apie tekstą. Kaip Jūs matote, koks yra
teksto likimas, teksto ateitis. Mes puikiai žinome, kad tekstas tai nėra nekaltas dalykas. Tai nėra vien tik tai kažkokie tai garsai, kurie turi būti priderinti prie muzikos ritmo, prie muzikos pulsavimo. Tekste slypi tam tikras pilietinis idealas, svajonė, žmonių ryšys, tai, kas susieja. Mūsų pokalbio metu jūs minėjote, muzikos galia susieti žmonės. Ir tekstas kartais susieja, žmonės įsidėmi žodžius kažkokius tai, ne tik tai muzikinė tema. Kaip jūs manote, ar tekstas dar turi kažkokią tai galę kreiptis į žmonės? Ar yra daugiau tikimasi labai labai greito teatrališko tokio pasirodymo, na kaip maždaug ir jūsų minėtose konkursuose, kur yra labai, labai svarbu greitai, koncentruotai atlikti šou? Yra, na, nežinau, man, aš, kaip sakant, iš savęs to reikalauju ir to visada lauki iš kitų. Visada, kai tu kažką matai, ar girdi, ar skaitai, tau norisi gauti kažkokią tai žinutę. Ta žinutė, jinai, nu, jeigu jos nėra, tai tai yra, na, forma be turinio. Galima žavėtis tą formą kurį laiką, bet anksčiau ir vėliau, tu vis tiek tu nori išgirsti kažką, tai, kažką, kas tau emocinėme arba intelektualinėme lygyje tau, reiškia, na, duoda kažkokį peną. Tos žinutės man labai trūksta, iš tikrųjų. Ir ta žinutė, aišku, jeigu tai yra daina, tai be jokios abejonės tekstas ir muzika yra du neatsiejami dalykai. Jie turi būti žinutė, ką nori tas atlikėjas, kuris ar grupė, kurie dainuoja tą dainą, ką jie tau nori pasakyti. Ir tu kartais matai, kad jie nelabai patys žino, ką jie tau nori pasakyti. Jie neturi ką pasakyti, jie tik nori tą tokį turėti tą žibėjimą, reiškia, ten tą automobilį, praeit raudonų kilimų, pakliūti ant to žurnalo viršelio, pasirodyti per televizorių ir kai žiūrinti tokius atlikėjus, tu matai, kad vienintelė jų žinutė, kurią jie transliuoja, yra maždaug žiūrėkit į mane. Bet, na, kiek tu gali tokią žinutę, na, gerai, pasižiūrėjau vieną kartą, antrą kartą, man atsibodo, aš ją jau girdėjau, aš noriu išgirsti kažką, kas manyje užsikabina, atsiliepia, sujaudina, provokuoja pokalbiui, provokuoja klausimus arba padiktuoja atsakymus į klausimus, kuriuos tu turi. Tos žinutės man labiausiai trūksta. Ir tas masinis vartojimo produktas arba popsas, tuo ir skiriasi nuo ne popso ir ne produkto, tuo, kad popsas ir produktas neturi jokios žinutės išskyrus vieną, pirk mane. Andriu, aš labai norėjau padėkoti jums ir nuoširdžiai palinkėti, kad ir toliau jūsų kūryba, jūsų kalbėjimas, beje, jūsų kalbėjimas, jūsų mintis man yra taip pat neatsiejama tos visumos, jūsų kūrybinės visumos dalis. Aš labai noriu palinkėti, kad visa tai ir toliau padėtų jauniems žmonėms ne tik tai bręsti, bet išmokti kalbėti savo balsu. Nepaskesti visame tame chaose, bet iš tikrųjų išlaikyti turinį, apie kurį mes kalbėjome, ir savo balsą bei intonaciją. Jūs šito tikrai mokote jaunus žmonės, aš labai dėkingas jums šitą, taip pat kaip ir už tai, kad jūs atėjote į šį pokalbį. Ačiū labai jums. Ir man belieka tik žiūrovam pasakyti, kad mes ir toliau pasistengsime savo laidose prakalbinti žmonės, kurių kūryba, profesija atveria kažką tai daugiau nei vien tik tai profesija, kuri atveria tą, ko gyvena mūsų visuomenė. Ačiū Jums ir iki naujų susitikimų laidoje. Taip, ačiū.